Žiūrėkim, kas čia negerai su tais stabdžiais galiai yra, kodėl man buvo užstrigęs tas rankinis. Sardysim. Ir pažiūrėsim, kas čia stringa. Taigi nusėmėm suportą, bet kas juokingiausia, tai kad ne kairys pusės, o dešinys. Nes kairiai pusė viskas normaliai, ten nu, šiek tiek tą lapcą pravalim, pramuštinom. Čia toks įdomus veikimo principas, kad čia trinasi šitoje vietoje ir šiek tiek kliūva. Bet čia turi trintis, nes kitaip, nu, ta prasme, turi laikyti šitą dalį, kad jinai neišlystų į viršų. Tai už šito snapuko laikos ir kartu trinasi ir trintis gaunasi ir biškį gal dėl to ir pastringa. Tokia bent jau teorija, nes niekas daugiau čia nestrigo. Tai vieną pusę žodžiu čia patipim, dar tą vietą, biškį pavalim, viską surinkom. Kaip ir viskas vaikščioja, trosai irgi vaikščioja. Bet kitoj pusėje, dešiniai, tai yra daug, kad yra gumeliai suplyšus. Žodžiu, dabar išėmėm tą cilindriuką. Gerai tai, kad turim rem komplektą. Aš jau du rem komplektus. Žodžiu, tai perrengsim šitą cilindriuką. Čia pats stūmokliukas, kiek matau, gal irgi neblogas dar. Bet kadangi turim čia jau naują, tai mesim naują, manau. Aišku, ta gumelė tai blogiausias dalykas. Čia, aišku, žiemą tai būtų greičiausiai pastrigę. Nežinau, kodėl ten tas rankinis buvo pastrigęs tiksliai, bet įtariu, kad dėl tos vietos, vat, būtent čia, kur trinas. Čia irgi biškiai patepliosimės. Na ir surinksim, manau, viskas čia bus gerai. Trosas irgi dešinės pusės toksai šiek tiek kaip ir įtartinas, nu, bet iš tikrųjų vaikščioje. Tai irgi nemanau, kad problema yra ten. Tai pasiėmėm duslintuvų reikalų. Bakelį šitą bandysim užmesti vietoj šito N1 ir praeiti technikinę. Manau, kad jį mes ir paliksim, nes, nu, žodžiu, ta triuba čianantis garsas nelabai čia nei to labiau nei naudos, nei žodžiu ko. Aišku, šitas yra, nu, performanso atžvilgių, tai nėra geras variantas, nes čia jis keliauja tuo zigzagu ir, nu, dusina dujestas, tiksliau čia turbūt kitaip biškai padaryta, nu, žodžiu, smiega netiesiai eina, bet kadangi čia yra 1-3, kažkoks tai nieko gero dalykas čia, nieks čia nedaryta, tai šitos triubos tikrai jokios naudos nėra. Labiau, kad pats išmetimas čia nėra kažkoks tai tiesus ir tvarkingai padarytas. Bandysim su šitą jungčiukę padaryti, kad susijungtų ir nusimtų tas bakas, nes visą išmetimą tiesiog nereiktų imti, tai pjausim kažkur ties čia pukšt, tada čia su to jungtim vienas galas su kitu susijungs ir užsidės. Kažkaip tai reiks pakabinti dar ant tos gumos originalios. Žodžiu, subursim kažką tai ir tikiuosi garsas bus jau neiššaukiantis. Tai va, pritaikėjimą buvo kelius, nu, tiksliau šitą pakelį ir viską, dabar ir pažiūrėsim, kiek garsas skiriasi. Tai va, standartinis bakelis. Čia taip skamba. O N1 biškiai daugiau charakterio prideda. Sumontau naują bakelį. Viskas atrodo gražiai tvarkingai. Tai bandysim užkurti, žiūrėsim kaip jis čia birbė. Dar pasiėmėm naują veržlytę. Čia, žodžiu, sudėto užpilkos ilgesnis, riegis tankesnis negu turėtų būti. 14:1:25. Ir man Suzuki Vitara radau, kad tinka. Tai, žodžiu, užmesim dar vieną. Kad ir patiems saugiau ir technikinę praeitumėm. Tada liks dar vienas Baironsas, tai sutvarkyti, nu, tiksliau kažką padaryti, kad nebūtų bent jau čia aštrių kampų. Čia, manau, brakštelsim biškį kokio nors tais špakliaus, nes čia, nu, žodžiu, čia normaliai tvarkytai, nežinau, tingiu ir nėra prasmės. Tai greičiau šitą patvarkysim biškį, pūstelsim mėlynų dažų kažkokių. Nu, pažiūrim, kaip dirba. Tvarkim arkutę. Lediniai dabar. Net nepasakysi, kad kas buvo, ne? Sumaskavom tvarkingai, profesionaliai. Dažom. Ledaukšnis. Na ką, varysim technikinę. Tiksliau bandysim pravaryti. Karoliukiai, viską sutvarkim. Lediniai mašina. Numerukas išmuštas. Laukiam nekantriai. Nepraėjom.
Žodžiu, pagrindė tai su amortikais yra, kad atraminiai reguliuojami ir nežinau tiksliai, ar patys amortikai, kad reguliuojami, irgi jiem netinka, bet iš esmės jo, tas dalykas pagrindas. Išmetime paskui skilutę, rado biškį nesandarumus, tai čia aš pats grybas, dugne rado skilutę, tai, na žodžiu, ten tokie tiesiog palopysim, paterliosim ir bus gerai, nes ten nereikšminga. Ir dar du slintos kardeliai, nors nu, ten jinai laikosi, bet žodžiu, parūdyje ten biškį ir jiem netiko, tai įsuksim poros amariezų, bus gerai. O pagrindė dėl amortikų, tai dabar, žodžiu, bandysim pakariauti biškį, pasiaiškinom, paklausiau, už kas ten, ko ten reikia, kad, nu, ta prasme, nu, viskas ten gerai su jais, tai reikia tik, tai sako, dokumentacijų, jeigu tu išsitrauksi kažkokį, kad viskas ten reiškia buvo sukurta ta detalė, ne šiaip garažė kažkienotais, o normaliai pagaminta ir tą modelį ir panašiai, tada viskas bus gerai. Tai tiesiog bandysim, nors ir kito gamintų, realiai nelabai svarbu, išsitraukti tą dokumentaciją ir tiesiog parodyti, kur ten kažkokios nuotraukos yra, aprašyta ten, kaip ten kas daryta ir panašiai. Ir tą dokumentaciją pateikus, jie išsiunčia į Vilnių ir sakė, gan greitai ten viską patvirtina, jeigu viskas gerai. Tai nežinau. Šiaip įdomu modeliai tiesiog pabandysim mes iškį pakariauto klausimų. Nes užknisa, ta prasme, nu, viskas ten yra gerai su to vieto. Perdirbimas kažkoks baisiausias skaitosi, nu žodžiu. Tai va čia buvo skilutė tokia viena. Baigiam užlopyt, bus kaip nauja. Ir ši čia įtrūkęs vamzdis išmetimo, tai nuėmiau. Pats grybas nepastebėjau, tai ši čia va. Tai ir šiaip, kadangi šitoje vietoje, aišku, išmetimas biškį vaikščiot norėtų, jisai kaip ir iš čia vaikščioja, bet, nu, būtų gerai ir čia. Ir čia kažkada ir buvo tas padaryta tokia pati mova kaip čia, kuri paslanky yra su spiruoklim. Tai kadangi čia jos nėra ir, žodžiu, niek čia jos nedės, tai dėsim, nu, tiesiog dėsim gofrą. Tai čia nupjausiu, uždėsiu gofrą, čia tada vamzdukas ir susijungsiu tą universalią, vat, tokią jungtim. Ir viskas. Gofrytė. Nu, sutvarkim, atrodo viską, metim gopritę jungti, viskas čia su išmetimu gerai dabar. Čia dar tą vietukę irgi sutvarkim, viskas ledas. Skardą išmetimu irgi užmetim čia tokį lopą ant viršaus, kad nežinau, jau ten tikrai niekam nekiptų. Jau čia tikrai nedings niekur ta skarda. Bet, aišku, šiek tiek nustebino, kad vas šitas toksai guzas, pavyzdžiui, praėjo. Čia, ta prasme, jų stiliui tai tikrai galėjau prisikabinti, kad čia neoriginalus išmetimas ir panašiai perdaryta kažkas. Bet šį čia paliko ramybėj, tai sakykim dar ne viską, ką jau ten būtų norėję prisirašyti, prisikniso. Nu, žodžiu, esmė, kad dabar kaip ir viskas ok, vienintelis klausimas liko su tais koilais, tai bandysiu prisėsti prie kompo, išsitraukti dokumentaciją kažkokią tai koilų ir atraminių guolių reguliuojamų. Bandysim praeit, išsitraukim dokumentaciją koilų, instrukcijų ten prašė visokių, tai čia vat, instrukcijos yra viskas. Pagrindė tie atraminiai netiko, tai su atraminiais yra irgi puslapis. Žodžiu, žiūrėsim gal tiks. Žodžiu, prieš tai buvo vienaip sakyta, dabar, žodžiu, susiskambino su tais atsakingais žmonėm ir, nu, tiesiog pasakė, kad negalima dėti reguliuojamų priekyje atraminių. Jeigu yra priekyje atraminiai nereguliuojami, tarkim, gali jie būti ir nestandartiniai, ta prasme, ne originalaus gamintojo. Nu, ten su tuo, pavyzdžiui, oboliuku, kur varto savo negumoj ten. Bet jie turi nesireguliuoti. Jeigu jie reguliuojasi, tai tada viskas negalima, nes, nu, reiškia, tiesiog negalima ir viskas. Tokia yra taisyklė. Tai dar įdomu būtų pasidomėti, kas tai sprendžia, ar galima, ar negalima, ir bandyti kažkaip. Nežinau, kažką pakeisti, aišku, čia toksai biški kovojimas su vėjais turbūt gautųsi, bet žodžiu. Tiesmė, kad visą kitą praėjom, liko dabar tas, nu, tie atraminiai, tai sumesim turbūt originalius atraminius arba originalius amortikus, praeisim, nu, ir tada nežinau, žiūrėsim, kaip, ką aš ten darysiu, ar atgal sudėsiu vietos, ar ne, bet esmė, kad, nu, čia jau mano reikalas, mano bėdos, ką aš darysiu. Patys koilai, kad aukštis reguliuosi kietumas, tai viskas yra su to gerai ir nėra tai draudžiama, galima praeiti tikrai, tai jeigu kas nors knis protą, tai galit laisvai kviestis kažkokį tai viršesnį technikinių dėdę. Na, esmė, kad jo, koilai viskas kaip ir ok, atraminis gali būti priekinis irgi neoriginalus, bet jis turi, neturėtų judėjimų iš šonus reguliavimų, jeigu turi, viskas nepraeina.
Aišku, ten gali prisigalvoti, pavyzdžiui, padaryti kažkokį gražų dangtelį, arba gal kam kai kurių yra dangtelis, kad nesimatytų tas atraminis iš viršaus ten. Iš apačios, aišku, jeigu pamatys, tai irgi negerai bus. Bet jo, nu esmė, kad toks dalykas yra. Čia dabar asmen, ne tai, kad man dabar čia baisiausiai reikia tų atraminių reguliuojimų ar ten kažko tai, bet tiesiog, vat, vardant mokslo, kad visi kiti žinotumėm irgi tiksliai, kaip kas yra ir... Manau, visiems praverš šitą informaciją ir visai, aš čia nesigailiu du kart įėjęs technikinę, nes aš, nu, praktiškai buvau garantuotas, kad nepraeisiu ir antrą kartą dabar, nes dar sakė man, kad siūs ten tuos dokumentus, bet ne, nieko nesinti dabar, tai aišku, ten to, ko tikslaus, nieks tiksliai nežino, kaip ta procedūra vyksta, jeigu, pavyzdžiui, va dabar va negalima, bet kažkokiu būdu įteisint, manau, kad yra įmanoma tikrai, nu, tik tai, kad klausimas, pas ką reikia kreiptis ir kas tai sprendžia ir kas tos įstatymus būtent šitus rašo, nu, ta prasme, manau, kiekvienam praverstų, nes su tai automobilių modifikacijom tokiom, tai, ta prasme, kiekvienam fanatikui galvos kosmas, kai reikia technikinę varyti, nu, jeigu kažką pasidarės tokio, kas nėra leistina, čia jau net nekalbu apie turbiną variklio, ten gaila, kad čia Lietuvoje taip sunku yra su tais dalykais. Dar beje, ką reikėtų suprasti, kad ne technikiniai sprendžia, ar galima, ar negalima. Prasme, jie patys gauna nurodymą iš aukščiau, kas galima, kas negalima, nu, prasme, tokie visi dalykai, tai nenuostabu, kodėl jie nežino, kodėl negalima, kas ten kaip tiksliai ir panašiai, tai vienu žodžiu, esmė, kad reikia kreiptis į aukščiau, kad kažką tai išsiaiškinti ir, nu, ir aišku, priekaištų savo tai galima tik tai aukščiau tiem visiem ir tiksliai išsiaiškinti, kodėl ir kas netinka, kodėl ten būtent tie dalykai. Aš aišku kalbu apie modifikacijas kažkokias ten ar panašiai. Gavom santiniuką nuo žiūrovų mūsų korolai. Pažiūrėkim, kas čia yra. Tiksliau sakant, aš žinau, kas čia yra, tik tai nežinau, koks daiktas čia yra, nu žodžiu. Ogi tai yra televizoriaus priedėlis, antena. Jeigu rimčiau, tai magelis, galėsim įsimesti į korolą ir taškytis. Alpainas. USB. Kur? USB, viskas ko reikia realiai. Truks tik tai į priekį kolongas kokias nors susimest. Bet nieko, sumesim ir taškysimės. Puikumėlis, ačiū labai tau. Netikėtai gavom korolai dalių. Čia, žodžiu, visas salonas. Variklis, dėžė, kompas variklio, visokai kitokie reikaliukai, slenkstukai ir dar galbūt pavyks ir priekinį buferį gauti. Tai esmė tame, kad šitas visas reikalas yra išimtas iš tokios korolos G6R. Kiek žinau, tai yra šustriausia korola šito modelio ir, nu, nieko čia stebuklingo, bet vis tiek. 1.6 variklis, 9.1 lygtai ar 8.1 kW, nu ta prasme, kaip ir nieko įspūdingo, bet esmė, kad visas cielas reikalas, čia dar perrinkta, nauji žiedai, indiklai, tralele, gulėjo šiaip daug metų, žmogus norėjo susidėti į savo, bet taip gavosi, kad žodžiu gavosi, kaip kad būna su projektais, kad tai laiko trūksta, tai dar kažko tai, arba šiaip tiesiog atsibosta, paėmėm visas šitas dalis ir bandysim galbūt sugrūsti į šitą mano visą kėbulą. Tai ši čia, ką aš supratau, tai kad pas mane jau buvo G6 spoileriukas užmestas ir salonas irgi, kaip suprantu, irgi tas pats yra. Tik tai čia yra diržai pas mane originalus juodi, o G6R yra raudoni diržai. Tai irgi toksai fainas akcentėlis. Šiaip, kaip pasakyti, nėra baisiai daug čia tų skirtumų tarp to G6R ir paprasto, bet vis tiek. Taip pat ir abloškės gavom irgi, nu čia šitos, žodžiu, nežinau, gal čia originalios buvo paliktos ir čia užklijavo, kad nesiskirtų, ar nežinau, kokia čia ta istorija, bet esmė, kad gavom tvarkingas abloškės. Taip pat pažiūrėsim, gal salone dar kažkas, tai ten yra paneliai, viskas ten, bet paneliai, man atrodo, nesiskiria, tai esmė, kad tik tai pažiūrėsim, jeigu rasim kažkas pas mane yra sulūžę, tai tas dalis pasiriksim, pasikeisim, tai aišku, varikliuką irgi reiks susirinkti ir pasikeisti. Čia galbūt, nu, tiesiog laisvo laiku, tai va susikomplektuosim tą visą reikalą, tada sumesim ir turėsim biškį smagesnę korolą. Tai dabar, žodžiu, tuo ir užsėmėm, rūšiuojamis dalis, ko reikės, ko nereikės, kas ten visokio tokio, pavyzdžiui, plastikai, tai jie tokie patys nieko nesiskiria, tai tuos tiesiog išmesim, nes, nu,
kam kaupti ir vietą, kad užimtų. Taip pat ir priekinės sėdynės pas mane padriskę šitos, galbūt sveikos, tai sužiūrėsim, jeigu sveikos, tai irgi persimėsim. Pats spidometras dar tiesa skiriasi, čia pas mane nu, tiesiog standartinis. Ten yra raudonos skalės, nu tiesiog gal tiksliau ne raudona, o oranžinė. Žiūrėsim, kiek čia jinai man prigis. Nežinau, aišku, čia, kiek aš čia galiu tų Toyotų prikaupti tokių visokių lūkštų. Bet bus matyti, jeigu bus smagi mašina, tai kodėl ją tada reikia išmesti ir sudrožti negyvai. Galima kažką iš jos įdomos padaryti. Kas smagu daryti, tą ir darom. To labiau, kad čia viskas kaip ant lėkštutės ir nereikia pirkti ten žodžiu krūvos reikalų kažkokių. Taip jau gavosi, tai reiškia lemta. Šiek tiek apsitvarkim, kad eitų pravažiuoti ir dar, nu, žodžiu, išvešim visą šrotą, kurio nereiks. Tai čia prisikruvom pilną bagažinę visko ir tuo pačiu išardžiau iš čia iš salono, nu, bent jau galvo, tai ko tikrai nereiks ir ką keisim kitom detalim. Tiesiog, kad biškiai susimažint šrotą čia tam garaže. Žodžiu, svarbiausia, tik tai man čia norisi, kuo greičiau viską išsimest, ko nereikia, kad nesimaišytų, nes čia tą vietą užimt garaže, tai... Žodžiu, ir taip tos vietos jau trūksta čia man. Įsipilinė pilną baką, čia dar rudiklį nespėjau pakilt. Smėjau, kad įsipilė 31 ten su kapeikom litrų. O pravažiavom tai 323 km, tai čia netoli, kad 10 litrų į 100 km valgo. Biškį kosmosą, sakyčiau. Aišku, aš čia pagrindė važinėjau tai tik tai į darbą, nu, ta prasme, iš namų į darbą. Kas realiai nuvažiuoja ir spėja tik tai pašilt variklis, tai faktas, kad šaltam varikliui žymiai daugiau valgo to kuro, bet blemba, 10 litrų. Nors aišku, šitas sunkesnį negu starletas, tai jau 6,5 nereikia tikėtis. Reiks pažiūrėti, gal kažkas grybiauja, gal koksai lemda zondas nusprogų. Starletas blemba su turba tiek valgo. Na, aišku, jisai daugiau valgo, kai važiuoja normaliai. Nu, normaliai turiu galvoj, kad išnaudoju kartais tą turbiną. Įsimėsim pagaliau į Corolla muziką, nes priekyje nėra garsiakalbių, tai čia tiesiog pasiėmėm iš Lemonos kažkokius pačius pigiausius, kad darytų šiek tiek bum-bum arba tiesiog kažką sakytų. Ir magelį atsinti vienas iš jūsų žiūrovų čia, kai pamatė, kad nėra magelio pas mus. Žodžiu, labai ačiū tau, netgi su pulteliu čia. Mesim. Tai didžiausia misija dabar abloškės nusiimti ir sudėti garsiakalbius. Ten kiek išsimatavau, tai turėtų būti viskas bolt on, kaip sakant. Tai tik skilutės gal reiks padaryti, samariezus suvaryt. Tai magelis bolt on eina. O garsiakalbį biškį čia reikėjau palankstyti, žodžiu. Tokia... Bet žodžiu, gavosi, groja, viskas ok. Aukštų dažnių dar originalius čia irgi gavom kartu su tais visais įdynėm ir dalykais. Tai įmetėm irgi. Tai dedamo bloškę atgal ir liks keleivio pusėj. Jo, įsidėjau magelį ir neblogai groja dar. Pačios pigiausios kolokės, galiai šiek tiek dar pareina. Tik tai kažkoks labai keistas magelis, ta prasme, nesuprantu, kaip tai padaryta, bet nėra nieko reguliuota aukštų žemų, nieko. Tai balansas, priekis galas, čia kažkoks defeat
jeigu įjungi, tai tada ten iš vis nieko nereguliuot, o jeigu įjungi, tada gali bosus reguliuot, bosų levelis, kur yra tiesiog ir bosas, ir aukšti realiai reguliuojasi abu kartu, ir žodžiu, nesuprantu, kas čia per magas. Beje, dėl šito magelio, tai kol dar nespėjot, žodžiu, sustumt ant manęs, arba, žodžiu, esmė, kad radau, kad čia išeina padaryti, kad pats galėtum statyti visus ten aukštus, žemus ir taip toliau, ir dar netgi dažnių ten diapzonus visokius ten viską. Tai esmė, kad kai atsirakino tą funkciją, tai čia iš viso belė kaip fainai galima susikonfigūruoti viską. Bet kodėl jie iš vis ją buvo užrakinę, tai nežinau, nu, aišku, kas nesupranta, gal ten, kad nereiktų sukt galvos tiesiog. Bet taip, nu, taip, kad ją atrakintai, dar reikėjo į slaptą meniu ten eit. Tai taip keistai. Bet žodžiu, kai atsirakinau, tai labai fainas magelis dabar.